Laukia atletiška komanda, kartais kažkiek panašumų turi ir su mūsų. Daro daug keitimų ginamaisiais, daug keičia užtvarų be kamalio ir tokia greunantė, sakyčiau, žaidimo komanda. Ir visų pirma, turėsim būti labai fiziški, stabdyti jų greitas atakas ir taip pat greuti jų žaidimą, kad laimėt rungtynės. Treneri, faktas, kad koncentracija rytojaus mačą, bet šiandien taip pat nemažiau svarbus Žalgiriui mūšiai, tai kuris geresnis draugas, Duško ar Barcokas? Nesinori rinktis, laukim bet kokios pagalbos, bet dėja nieko negalim pakeisti, taip kad darysim tik tai, kas nuo mūsų priklauso. Neteko kalbėtis asmeniškai su kažkuriuo iš trenerio ar klubu? Teko kalbėtis su Roko Gedraičiu, taip kad abu nusprendėm, kad yra ir tarpinis variantas, kur abiem komandam gerai. Ar jau yra suplanuota, kaip stebėsite tas rungtynės nuvykį į Miuncheną? Bendrai su komanda ar trenerių štabas atskirai? Ne, nesam suplanavę, bet be abejo, kad ją žiūrėsim. Ar tai jog nežinote, ką paskutinis mačas lems kažkiek apsunkno jūsų pasiruošimą rungtynėms, ar koncentracija vis tiek vienoda išlieka? Manau, kad išlieka vienoda. Kol kas ruošiamės ir tikimės, kad mes galėsim nulemti savo rungtynės. Spėjama, kad lietuvių fanų Miunchene gali būti ir per 2000, ar tokie skaičiai jūs dar stebina ir kiek tai palengvina žaidimą išvykose? Stebina, kaip sakant, šiais metais pilnavertiškai su Žalgiriu mūsų visose kelionėse ir nemažai lietuvių atvykstančių, nemažai mūsų tautiečių, kurie ten gyvena ir nustebina tokią didelę fanų bazę, palaikantį mus praktiškai kiekvienoje Europos arenoje. Ir be abejo, svarbios rungtynės, taip kad smagu, kiek ir pats girdėjau, kad nemažai fanų žada atvažiuoti mūsų palaikyti. 6 pralaimėjimai Baronui išėlės Eurolygoje ir atrodo, kad ta rotacija vis keičiasi. Tai vienas žaidėjas negali žaisti, tai kitas ar yra aišku, kas ir to negalės Baronui padėti? Tiksliai nežinom, bet jie visą sezoną turėjo kažkiek problemų su traumom ir net pasiėmė atsarginį vidurio polėje Čitchem, turbūt surišta su Hunter trauma, taip kad kiekviena komanda turi savo problemą, mes taip pat turėjom savo problemą, taip kad labiau žiūrim savo daržą. Užsiminėte apie Čitchem, atrodo, jisai tikrai rimtai debutavo Eurolygoje, praėjusią savaitę prieš Madrido Realą ten buvo dominuojantis, jo pasirodymas, kuo jisai yra įdomus ir ką prideda šitai komandai? Na, yra mobilus, vadinamas undersize aukšta ūgis, agresyvus, įrenka polime kamuolius, gana mobiliai perina iš vienos aikštės pusės į kitą. Manau, kad jisai taip pat opst yra netipinis žaidėjas, metikas, turėsim daug dėmesio skirti jo sustabdymui, tai kad daug fiziškų žaidėjų, taip kad Bonga, tas pats universalus, galinti žaisti per kelias pozicijas, taip kad laukia įdomios rungtynės. Dažnai viso sezono metu ir kiek anksčiau kartojate tą frazę, kad kaip studentams trūksta tos vienos nakties pasiruošimui, kaip šį kartą, ar tos vienos nakties netrūksta? Šį kartą atvirkščiai, kadangi tas laukimas daro atvirkščiai, tai norėtųsi kuo greičiau žaisti ir kuo greičiau išspręsti klausimą. O dabar dar turim laukti, ne tik savo rungtynių, turim laukti dar ir šio vakaro kitų rungtynių, taip kad šį kartą atvirkščiai pasakyčiau. Susidaro įspūdis, kad lemiamo Eurolygos sezono fazėje dažniau laimi tos komandos, kurios kovoja dėl vietos aštuonete. Ar galima sakyti, kad motyvacija tokioje sezono stadijoje suvaidina dažniausiai lemiamą vaidmenį? Galima turbūt, na, komandos vis tiek žaidėjai žaidžia europiniam turnyre ir tikisi pasiekti kažkokį titulą ar nueiti į atkrintamąsias ir jeigu tos vilties nėra, tai turbūt motyvacija lieka mažesnė, bet tai yra tik teorija, pasvarstymai, viskas pasimatys aikštelėje.